нарушила здесь, так вот. И когда примся до Баранова, я же не знаю, какая это мне еще место. Пришел Демарыш, что-то поскритисью, да что водяну казденилемис, о, то лаймонтей, по девинему ночью, мана рамене, там, с мышью кабалюка, гали стабдите, и стабдите, пока он да, читал, выйдем, еще там, дикады. Там ли какой-то за что оно? Ты кто прокальбеет, там, за 40 минут? Шенген, прокажемас Сигито Павлийского проспекту, Pirmą kartą ten pamačiau šunį Faustą ir jo šeimininkas į kitą. Gėdukai konstatavo Viliūtė, 60-metė mergiotė. Tiesiog skamboki, nepritariu. Ir ten pašviesi graudu dėl to sušikto relativizmo. Voras, kurį auginu, kaip ir jo augintojas, menkas, per žiemą, kaip ir to voro augintojo literatūrinė kūryba neužaugo. Antra vertus, kur dar toliau stambiau, negi dabar čia tapsime Faustais. Ar nebaisu senti, klausia, tai yra provokatorė, tai yra žvaigždės. Ir tai yra žvaigždė, suprantama, atsako, kad ne, nebaisu. Ir meluoja tik iš dalies, nes senti nėra labai malonu. Bet jei senti, vadinasi, paprasčiausiai jie gyventi. O tėlė žvaigždė gyventi nebijo. Tai jos gražiausias, tikras, nedirbtinis, nesilikoninis spinduliukas. Tik štai apie gyvenimą tėlė žvaigždė net nesusimasto. Dar neturi kuo neimplantuota. 24 poezijos rankraščių pirmosios knygos konkursas svoris 20 kg link. Žodžių kiekio ir poezijos santykis, kaip aukso rūdos ir aukso. Šiandien išrinksim vieną rankraštį knygai išleisti, manau, jog jis bus Jurgitos Jasponytės šaltupė. Tikra trapu, nemokšiška, gyva galų gale. Ne tiek poezija, kiek gyvenimas, kurio taip paprastai žodžiais nepasakysi, labiau pauzėmis ir alsavimu. Tai gali būti graži pradžia, arba graži pabaiga, bet graži. Mielai redaguočiau. Žodžiu, lyga vardu poezija įsisenėjusi reikia gydyti. Šaltupę privalu išleisti vienio psichikos sveikatos, dvasios hygienos sumetimus. Poetas Gintaras Bleizgys poezijos vakarėlėje gauna klausimą jaunystėje mėgote greitas mašinas ir gražias merginas. Balsu perskaito ir retoriškai klausia, gal aš neteisingai perskaičiau. Čia apie tai, kaip ištartas vietoje ir laiku klausimas tampa atsakymu. Toliau, ką nors aiškindamas, plėtodamas, ką nesusitarėjęs poetas ir daro, tik tolsti nuo tiesos ir nuo gyvenimo ir nuo mūsų atveju visų svarbiausia nuo poezijos. Keistai sutapo, kad keistuoliai, kurie vis dar pasipirauja, ką dabar skaitau ir kuriems atsakydamas vis dažniau turi pagalvoti, bei geri mano draugai yra taip pat žmonės. Tik viliuosi, kad visoje šioje mankojoje eseistikoje kukli mano menkystės puikybė. Tik viliuosi, kad visoje šioje mankojoje eseistikoje kukli mano menkystės puikybė už mano bekraštės puikybės menkumą kažkas. Aš neatsimenu šito žodis, aš kadangi nežinau, ką čia esu parašęs ir net nesuskaitęs, čia viso gali būti, nes kada leista knyga, vis tai reikia viską parašyti, nes čia iš diktofono viskas parašyti. Taip švytuoklė virš visų švytuoja. Taip mano paauglystės poetas numeris 6, Algimantas Mikuta, yra vienas iš dviejų nusikalstamai neįvertintų. Taip, dar tai bus ir Stasys Jonauskas iš Spalio. Taip,
kokias nors verkstomos nacionalinės vertas labiau nei daugelis ją gavusių, gaunančių ir ypač gausinčių. Puikiai reflektuoju savo infantiliškumą ir pats infantilizmas ir jo refleksija vienas didžiausių šio mano gyvenimo džiaugsmų. Bet esu infantilas kvadratu, o infantilas kvadratu jau nebe infantilas, jau turbūt poetas. Vibruoja visi, kas netingi. Ir tik Dievas tasai, anot gnostikų nesantysis, žinau, niekur ir niekada neįda. Poezija, vibracijos, visą tai kiek natūraliau nuskamba, gal tik iš vienatinio Donaldo Kajopo lūpų. Suprantu, kad retsykiais ir būdinčiai sąmoniai reikia poilsio, užsimiršimo, saviapgaulės, galų galės disfakcijos. Tik štai mūdu neapsigaukime, nepainiokime dievų tylos su, kaip kada ištarė Aris Balbieris, nepaskutinės P visatoje vibratoriais ir galimybėmis. Mūsų suviliūtė ir muzikiniai skoniai sutampa. Mums abiems patinka gera muzika. Smulkmena, tiesą sakant, bet Viliūtei patinka šiek tiek kita gera muzika, nei man. Mindaugas Nastaravičius skaito įtaigiau nei rašo, o rašo įtaigiai karvėmis. Net baisu, kad karvės nepavirstų karvutinis, saldainiais, tiems, kas nesupranta. Ačiū per televizorių stebėti poezijos pavasarį skaitimus per atidarymą. Paaišku, čia šitas viskas. Juozas Erlickas geras šaukštas, geras šaukštas subtilaus itin vertingo humoro statinėje prigimtinio populizmo dervos. Aivaras Veiknys ir Mindaugas Nastaravičius naujausiai ar jau paskutinioji priešybių vienybė lietuvių poezijoje. Vienas kito ir mūsų rimčiausia dėmesio verti dydžiai draugiškos opozicijos. Per poezijos pavasarį nusprendžiu važiuoti į Kauną. Noriu šių metų poezijos pavasario laureatui Kęstučiui, mano anot Alvydo Šlepiko šešėliui, įteikti savo ironišką, o atsižvelgiant į minėtą Alvydo Šlepiko įžvalgą dar labiau autoironišką meilę. Nepulks verkti žmogau. Žmogus pareiškintis, kad niekada nemeluoja, nebūtinai melavis. Jis gali būti ir paprasčiausias idiotas. Janina Liškutė, Valentinas Jentickas, Jurgita Jasponytė, Jurgis Marčėnas, Alvydas Šlepikas, Mindaugas Nestaravičius, netgi mama. Netvarka, mano telefono vėliausiose ryšiuose Viliūtė nustumta net į 8-ąją poziciją. Skambinu tik tam, kad nedavanotiną klaidą atitaisyčiau. Smagiai apsipykstame, maloniai apsižodžiaujame. Na štai, Viliūtė ir vėl savo vietoje, jo pirmoji. Dabar paskambinsiu mamai. O tada apsipykus, apsižodžiausiai vėl Viliūtė. Toliau lai jos pačius viena kitai skambinėja. Skambina Edmondas Kelmickas. Ar tik ne vienintelis iš tos linksmimos ir laisvos keliais metais vyresnių kompanijos bei beskrupulų sulaukęs 60-mečio. Nu, čia kalbu ne apie tiek poetų kompaniją, tiek senamiesčio tų žmonių, kurių nebėra. Tai kurių irgi buvo beje labai daug poetų, kaip Borisas Lazutinas, Steponavičius, Burokas. 60-mečio. O ir kalba teisingai, kiek išgėręs lyg atsiduriau 70-osiuose. Jisai sako, kiek išgėręs lyg atsiduriau 70-osiuose, vis skambinu žmonėms, kurių nebėra. Staiga pasijuntu, lyg būčiau sulaukęs skambučio iš Anapus arba į Anapus. Jokio skirtumo. Nes tai yra apie mane, kad taptų dar aiškiau. Nesančiojo skambutis nesančiajam. Buvo užsukęs šlepikas, nusipirko Lenoną į medžiams, sako Darius, muzikos pardavėjas. Atliepiau, puikus muzikinis skonis, ką čia bepridursi. Nebent visai smagu savyje atpažinti tą subtilųjį, tą vos humoro jausmą. Humoro, kurį gal tik Alvydas tai supras.
Libidas išdėjo ir baigsisi, kad jam reikės mus, tai yra savo draugus, tai yra Andriušą, Herkutį ir mane laikyti. Ir guodžiasi latentinis egoistas, kad gal jau jis kris pirmasis į bijatį. Ar bijau mirties? Aš apie ją negalvoju. Tai ji nuolat galvoja apie mane. Kuo? Šiąnakt turiu prisipažinti, tikrai mano galva, dievai žino, ko nerimaujančių manimi. Mirštama dėl meilės, dar niekas netgi sepukų ritualą atlygęs mišimą nenumirė dėl mirties. Mirtis, tik mirtis yra gyvenimo akimirkų nemirtingumo, arba gyvenimo akimirkų nemirtingumo, kuris, kaip ir mirtis, suprantama, yra taip pat tik majas prajovai variklis. Ar esu šunų ar pačių žmogus? Su visa pagarba šunims vis dėlto pačių. Už tai katinams beveik abejingas. Net kalės man mylesnės nei katinai, tiesa su visa pagarba tiems katinams. Iš Aido sakinių, man baigi įstrigusi sakinį, kur atrodo, kad visas Aidas ten yra. Jis rašė maždaug tai. Kai statys filmą apie mūsų kartą, įdomu, ar aktorius vadinantis Sigitą Parulskį gaus Oskarą už antrąjį vaidmenį.